Vilniaus Kristaus bažnyčia sveikina Jūs su šventėmis ir linki Jums ko geriausio ateinančiais metais, ateinančią dieną, kad Jėzus Kristus būtų Jūsų viešpats, tas, kuris nugalėjo tamsų kapą, kad atneštų mums šviesų rytoj. Iš tikrųjų, ši diena ypatinga tom, kad mes atsimename tai, ką padarė Jis dėl mūsų. Ir mes visada pagalvokime, ką mes galim padaryti dėl Jo. Taigi, tegu Jūsų diena ši būna ypatinga ir tęsiasi jinai nuostabiai, kaip ir ateinantis pavasaris, kuris ateina į mūsų kiemą. Tegul šviečia jūsų širdis, tegul lydi jūs Dievo palaima ir meilė tarp jūsų ir artimųjų.